Tai Osvaldai, visų pirma, tavo mintis ir emocija po pergalės. Nu, dar nelabai suvokiu, ką čia padariau. Iš tikrųjų, tai kai pasakė, kad ar nori dalyvauti reikų tritaškų konkurse, sakiau, gerai, sakau, pamėginsiu, nežinau, nesitikėjau šį laimėti. Tikrai buvo gerų metikų ir pasisekė, žaidėm, mėtėm šiuterio arenui savos namuose. Sakiau visiems, jeigu išeisiu iš pirmo etapo, sakiau, kad tikriausiai, kad aš laimėsiu. Šiaip emocijos tai labai geros. Klausimų. Kodėl Osvaldai toks tikras buvo, kad išėjęs iš pirmo etapo laimės? Nu, tai žinot, kiekvieną dieną treniruojamės šiuterio arenoje ir pažįstami lankai, pažįstama atmosfera. Tikrai galvoju, kad jeigu išeisiu, tai ir turėčiau laimėti. Kiek padėjo apšilimas, tai yra mažojo finalo rungtynės? Gal pasakysiu, kad ne tiek padėjo, bet kiek nuvargino. Aš kai pasakė, kad reikia eiti jau ruoštis metimam, tai aš jau bėgau, visas buvau ir tai net pats galvojau, gal net nemest kažką, bet kai biškį pasėdėjau, palisėjau, biškį pamėčiau, sakau, reikia pamėginti ir pavyko. Ar anksčiau yra tekę dalyvauti panašaus pobūdžio konkursuose ir kiek ruošėsi tokiam konkursui? Pirmą kartą dalyvauju ir jeigu tai patvirai, tai net nesiruošiu už tam tritaškų konkursą. Nu, taip. Nu, realiai, ką čia pasiruošiai, tu kiekvieną dieną sportuoji, kiekvieną dieną mėtai, tai automatiškai tu turi pataikyti. Nu, tai aš tai net nesitreniravau iš karto patėjau. Ta atmosfera, kuri buvo arenoje, kiek smagiau yra prie savų sirgalių triumfuoti, šitai pats matėm irgi reagavai tas emocijas, irgi lėjai, kiek yra smagiau prie savų? Aišku, smagu prie savo žiūrovų kažkokį titulą laimėti, dėja šią nepavyko laimėti trečios vietos, bet bent jau kažką laimėjom. Tiek. Ar bus klausimų? Mindaugai, paskutinį. Osvaldai, paskutinė serija lemiama buvo, ar didelį įtampą buvo, lyg ir pasižiūrėjai iš švieslentę, koks rezultatas, kiek reikia pataikyti, ar ne? Ne, šiaip žiūrėjau, kiek laiko šiaip liko, bet šiaip tai įtampos net nejautau, tiesiog mečiau paskutinį metimą ir norėjau, kad įmečiau ir tai pavyko.